Buvau pirmūnas, nuo pirmos iki paskutinės klasės. Buvau pirmūnas, bet tokiu man nepavyko pasilikt. Duok sekundę atsikvėpt, vėl pagaliau aš būsiu kūdas. Vėl pagaliau būsiu tuo, ko norit visi. Gal pagaliau aš būsiu vyras. Gal pagaliau, gal pagaliau kvėpsiu oro. Man reikia atsikvėp, prašau. Man reikia atstokit, aš per daug mandagus, bet tai nereiškia, kad tu skirtas jų. Pažadėjau, nežinau kaip išsisuk. Duok sekundę, viens atsikvėp. Gal pagaliau aš būsiu kūdas. Gal pagaliau būsiu tuo, ko norit visi. Gal pagaliau aš būsiu vyras. Gal pagaliau, gal pagaliau kvėpsiu oro. Man reikia atstokit, aš per daug mandagus, bet tai nereiškia, kad aš skirtas atsikvėp, prašau. Aš skirtas jums.